Pamokos tema - Vanda Juknaitė - Išsiduosi - balsu. Lietuvių literatūros padangėje rašančių moterų nėra daug. Iš senesnių laikų žinome Žemaitę, Šatrijos raganą, Lazdynų pelėdą, Salomėją Nėrį. Iš naujesnių - Bitę Vilimaitę, Janiną Degutytę, Juditą Vaičiūnaitę. Dabartinių laikų - Jurgą Ivanauskaitę, Renatą Šerelytę ir Vandą Juknaitę. Atrodo daug, bet iš tikrųjų tai labai.